tai, ką išviešino valstybinės lietuvių kalbos komisijos pirmininkas ponas Antanaitis, tai čia jau įcituoju, kad buvo po kilnių ukrainiečių ir karo pabėgėlių priedaiga bandoma faktiškai panaikinti valstybinį lietuvių kalbos statusą. Taip. Buvo suformuluotas valstybinės kalbos įstatymo pakeitimas, kurio buvo siūloma pakeisti jį, išbraukti reikalavimą, kad policijos, teisėsaugos tarnybų pareigūnai, tarnautojai privalo mokėti valstybinę kalbą. Uh-huh. Tai čia, kas čia dabar? Iš viso. Tai ta prasme, visiems. Taip, tu nuėjęs į policiją lietuviškai negalėsi išnekėti, tiesa atseit, kad buvo siūloma, kad aptarnavimo įstaigų vadovai turi užtikrinti, kad gyventojai, kurie to pageidauja. Uh-huh. Būtų aptarnaujami valstybinė kalba. Ar jūs įsivaizduojat, kas buvo siūloma, klausia Antanaitis. Tam, kad būtum Lietuvos Respublika aptarnaujamas valstybinė kalba, turi apeliuoti, kad nu, tu turi tokią teisę. Ir dar vienas tai dalykas, čia yra siaubingas dalykas. Ir dar vienas dalykas, ką paminėjote, tame susirašinėjame, kaip Antanaitis aiškino, ten buvo dar vienas sakinys, kad gali nutikti taip, kad nesurinks buldozerio daugumos, kad parašytas įjungus buldozerį šitas gali nepraeiti. Tai yra panašu, kad tai buvo politinis užsakymas su šitaip pastumti lietuvių kalbą į šoną smarkiai. Nes, na, aš suprantu, kad Olegui Šurajevui gal gimtąją kalbą geriau. Gal ir tikėtina, pavyzdžiui, gimtoji kalba Algiui Ramanauskui greitai, kuris irgi visą savo sąmoningą vaikystę ir tikriausiai paauglystę prakalbėjo namie rusiškai, irgi jiems yra geriau. Ir mes turim tokį vat, šliaužinti rusifikaciją. Taip, nes, iš tikrųjų taip. Nes jeigu yra, kokios kalbos naudai nori pastumti? Lietuvių kalba. Ne anglų kalbos. Ne anglų. Tikrai. Būtent. Nes ten tu nei policijoje, nei kur nors, tu ten retas, kuris šlebizavoja. Retas, kuris kalba šitą kalbą. Štai, tai čia yra didžiulis pavojus. Vėlgi, sakykime, jeigu ten... Čia rusifikacijos. Mano versija, kad čia rusifikacija. Ar žmogus, ten, sakykime, karo pabėgėlis, ar ne karo pabėgėlis, ar šiaip emigrantas dirba, ar taksisto, ar restorane padavėjo, ar dar kažką. Taip. Problemų ne. Bet jeigu kaip kad, sako Antanaitis, yra kalba apie policiją, nu tai užtenka, kad policija atiminėja trispalvės. Ir po to pralošė teisme ir privalo atsiprašyti generalinis komisaras mokytojas. Tai čia jau, tai dar to maža. Dabar dar reiktų, kad su ta mokytoja policijoje būtų šnekėta rusiškai ar su kitais, sakykim, žmonėms, su kuriuos. Tai čia, nu... Toksai laiko mašina. Taip. Ir sugražina tave į sovietmetį, kada iš tikrųjų tas hegemonas rusakalbis, kuris atvažiavo į Lietuvą ant rusiško tanko, kaip Čmilytė senelis, kad jisai visą laiką turėjo pranašumą. Aš atsimenu, užaugau šitame. Tas rusiškos kalbos, vertimas kalbėti rusiškai ir visa kita, tai buvo vienas iš tokių... juodžiausių dalykų, ja, patyrimas. Man tai asmeniškai buvo iš tikrųjų baisus šokas, nes aš tai augau iki 18 metų Panevėžy, tai buvo pakankamai lietuviškas miestas, aišku, stovėjo karinis dalinys, ten buvo viena sakykim, mokykla, kurioje mokėsi rusų vaikai, bet rajonas buvo lietuviškas, buvo vienas iš lietuviškiausių miestų, čia nereikia to atmesti. Ir kai aš atvažiavau į Vilnių ir studijuoti ir užėjau parduotuvę ir tiesiog, nu, parduotuvę, aš nežinau, ten duoną, pieną pirkau ar dar kažką, ir tadagi tengi nebuvo savitarnos, reikėdavo paprašyti, kad tau pardavėja paduotų kažką. Ir aš paprašiau lietuviškai, tai man buvo pasakyta, ten atvojim tyčiai mėzikienį razgavarėjau. Taip. Gavary pačilaviečiski. Nu, tai išvesiu, kad sako, aš tavo paukščių kalbą ne, aš nekušnekėjau kaip žmogus. Tai, nu, man tai buvo taip toks, nu, kaip per snukį su šlapia mazgote. Nu, iš tikrųjų, taip ir buvo. Ir tos, tai kas, daugybė dabar, tų žmonių dabar taip ir neišmoko. Policiją, aš tą patį gausiu. Tai, taip, todėl, kad čia yra daromas valomas kelias, ne kokiai nors, pasikartosiu, ne kokiai nors kitai kalbai. Čia yra daromas kelias rusų kalbai. Taip. Ir tai daroma įžūliai tuo metu, kada mes kalbame, kada na, rusų tauta ir rusų kalba gauna dabar pelnytus ir nepelnytus. Ten taip, aš atsiprašau dar pačiai, kiek šitiek įsiterpsiu, gali būti, kad, kaip sakoma, įvertinus, kas šiuo metu yra teisingumo ministrė,
Tai gali būti, kad tas iš dalies daromas dar ir sakykime, atskirai paimtuose rajonuose, tai Vilniaus rajonas, Šalčininkų rajonas ir Lenkų kalbai. Nes, sakykime, iš tikrųjų mes, jeigu dabar naisim į tų rajonų savivaldybės arba jo labiau senijas kažkur kaimiškose vestuojose, tai tikrai lietuviškai nesusišnekėsim. Ir tokia automatizacijos procesai vyksta. Ir pasienio rajonuose, ir kai aš kažkaip tai pasidalinau socialiniam tinkle to savo nuogąstavimu, žmonės iš pasienio rajonų pradėjo sakyti, jau vyksta. Taip. Tokia autonomizacija, šliaužianti, jinai jau vyksta. Todėl, kad ten, kur yra koncentracija atvykusių žmonių, ten prasideda kalbėjimas jau nebelietuviškai. Ten ir įstaigos pradeda kalbėti nebelietuviškai. Ir kai vaikams, atvykusiems vaikams yra vėlgi kūriamos klasės, nu dabar toksai procesas jau ir Vilniaus mokyklose mažina klasių tų pradinukų lietuviškų, bet atsiranda po vieną kitą klasę ir jos yra dėstomoja kalba, yra rusų kalba. Taip. Ir tas nėra, na aš nežinau, ar čia yra geras sprendimas, Ir vaikai yra imlus kalbom, vaikai labai, jeigu pavyzdžiui, tai vyktų bet kurioje kitoj vakarų civilizacijai priklausančiai šaly, šito nebūtų. Jie iš karto patektų, būtų visokių papildomų, kurie padėtų išmokti kalbą, bet jie įtų į daniškas, vokiškas, aš nemanau, kad vokiečiai, pavyzdžiui, nežiūrėkim, ne taip organizuoja dabar į mokymą. Aš nemanau, kad netgi Lenkai, kurie priimė iš tikrųjų didžiausią dalį pabėgėlių, kad jie organizuotų klases, kuriuose dėstoma rusų kalba. Nu, nemanau. Čia tik tai mes šitaip taip. Darome. Ir nežinia, kodėl mes šitą darome. Aišku, mes visą laiką, nu čia yra, aš prisimenu, kad kada tai sovietmečių, va, tik taip pasakyti, jeigu baliui būdavo nors vienas rusas, taip. Tai lietuviai, klausiniai, 20 žmonių, visi 20 žmonių kalba rusiškai. Taip, tai, va, čia, tai buvo, mes grįžtame į tuos visus dalykus. Mes grįžtame į tuos laikus iš tikrųjų ir pagaliau tai... Užkrytą dabar, jau prieš tai pasakyti, bet nesvarbu. Taip, užkrytimas. Tuoj prisiminsim. Senatvė. Taip, nu, neunėjom ne vienas iš mūsų. Aš tai tą progą dar tada... Ai, va, pagaliau taip, prisiminiau. Nes, sakykim, man buvo toks vienas labai įdomus įspūdis, kai aš vakarų Berlyną, nu, jau vakarų Berlynas jau buvo ne vakarų Berlynas, jau buvo vieningas Berlynas ir tiesiog sekmadienį prieš lėktuvą, kadangi sekmadienį Vokietijoje visos parduotuvės, viskas uždaryta, muziejai dirba. Taip. Tai prie pat kurių standamų žėjau į šaltojo karo slėptuvę, nuo atominio karo. Didžiulė slėptuvė, kaip sakoma, didelį kiekį žmonių, aš dabar tiksliai nepasakysiu, bet ko gero gal iki tūkstančio netalpinantį, nu milžiniška. Ten su visa įranga, su visko ir panašiai, bet ką labiausiai šnekėjo, ką man įdomaus pasakė ekskursijų vadovas. Kad ten yra įranga, yra medicinos priemonių, ribotas kiekis, kaip sakoma, taip. Tam tikram laikui. Ir tiesiog vienas iš ekskursijos dalyvių uždeklausė, bet tai laukit, sako, tai gerai, tai yra ten medicininė įranga, chirurginė įrankė, visa kita, o tai kas, sako, čia gydytojai budėdavo? Atsakymas buvo superinis, sakė, ne. Sakė, kadangi bus priimami visi gyventojai, tai automatiška, kažkiek bus gydytojai, kažkiek bus medicinos seserų, kažkiek bus mokytojai, kažkiek bus kitų. Tai dabar, jeigu mes tą patį principą pritaikytumėm Ukrainos pabėgėliam, tai pabėgo ir mokytojai. Taip. Pabėgo ir dar kažkas, tai kodėl tie pabėgę mokytojai nuo karo negali vaikų mokyti ukrainietiškai? Kodėl reikia steigti rusiškai kalbančias klases? Taip. Elementariai galvą gal reiktų pakrūtinti.